Dariušas greitoje atakoje. Oh! Čia besileidžianti kamuolį. Pražanga puolime. Toks arbitro Vitkausko sprendimas. Tiesiog įsirėžė į Brendoną Deivisą Dariušas Lavrinovičius. Vilniečiai turi greitos atakos galimybę. Satomas jo, Deivisas. O čia yra tikrasis dinamitas. Na, jeigu paleidi tokį žaidėją į greitą puolimą, praktiškai būdamas gynėjo pozicijos žaidėjas neapsiginsi. O dabar būtent ir...